ir jie kviečia. Bet dėl ko pabėgau? Mano sūnui dabar 19, kitam 13, taip pat reikėjo, laukiau ir gimdžiau ir ketvirtą, penktą vaiką, todėl pasitraukiau į Marijos legiono sparną. O šiaip, dėkoju visiems, kurie aktyviai dirbo. Aš tik tai buvau maldos, dėkoju dekanui tuometiniam, kuris irgi priėmė ir leido ir užsimezgė tas Marijos legionas, kuris, kai gyveni kartu su Marija, tai jinai aukojo Dievui tylą, kurioje žodis gyvas. Mes ištirpsta mūsų visa veikla pašventinta Marijos, jos žodžio, jos gyvenimo ir tiek kaip pagal Grignoną de Montfort, kiek mes begerbtumėm, kiek bemylėtumėm Mariją, kiek mes jai maldų bekalbėtume, visada bus per mažai, kadangi Dievas taip jai yra pamilęs, taip jai apdovanojęs. Tiesiog viską, ką daro, jinai daro paprastai. Ir mes ją mylim ir prašom jos palaiminimo. Ir kaip salmėje parašyta, dangus skelbė Dievo šlovę, dangaus skliautas byloja apie jo rankų darbus. Apie tai dienas kelbė dienai, o naktis nakčiai perdo dažinė, be jokio kalbėsio ir be žodžių. Bet per visą žemę eina jų aitas iki pat krašto pasaulio. Su Marijos tyla, mūsų maži darbeliai. Skelbė dienas.